Bičiuliai, tai kas įvyko per UFC 260 iš tikrųjų smarkiai įsirėžė man į galvą. Ir aš nenorėjau tą pačią dieną, tą patį vakarą daryti video, nes galvojau, nu okei, daug emocijų turbūt, užpulkėtas emocijos, turbūt praeis viskas ir taip turiu, nes nereikės šito video daryti. Permėgau su šitą mintim, dabar yra trečiadienio vakaras ir jau ketvirta diena iš tikrųjų jau po to įvykio, po to, kas įvyko per UFC 260. Tai iš visų, kurie žiūrėjot, jūs puikiai žinot, kad and new UFC heavyweight champion of the world, Francis the Predator, Ngannou nugalėjo Stipe Miočičį ir tapo pasaulio čempionu. Mane labiau netgi nustebino ne tai, kaip jisai sukovojo, o tai, ką jisai po to pasakojo ir kaip jisai atrodė ir kaip jisai bendravo vat, po viso to įvykio, po visos kovos, kokį interviu jisai davė. Ir šiandien, bičiuliai, aš noriu su jumis pasidalinti trumpą Francis Ngannou istoriją. Kai jam buvo 6 metai, jo tėvai išsiskyrė ir jisai jau matė savo šeimoje smurtą, tėvas neretai muždavo savo žmoną ir jisai jau nuo pat vaikystės pamatė, koks gyvenimas yra nesaldus. Būdamas 6 metų, jo tėvai išsiskyrė ir jie labai prastai gyveno Kamerūne, Afrikoje ir būdamas jau 10 metų, Francis supranta, kad jam reikia kažkaip pramaitinti savo šeimą ir jisai pradeda dirbti. Jisai pradeda dirbti smėlio karjerę ir dirbdavo tada, kada buvo lietingas oras, todėl kad paprastų orų dirbdavo dažniausiai suaugę žmonės, o kada lydavo lietus, kada buvo prastas oras, tada dirbdavo jau vaikai. Neretai būdavo, kad jiems tiesiog nesumokėdavo už tai ir taip toliau. Tekdavo tada iškoti antrą darbą, antras darbas būdavo tiesiog krovėjo, jisai dirbo, kraudavo kažkokius tai daiktus. Ir būdavo atveju, kai ir tenai sakydavo, ačiū vaikeli, berniuk, bet valink iš čia, dink, nesumokėdavo. Kai Francisui 17 tapo, jisai išvažiavo tada jau kitą miestą. Ir vat pirmą kartą gyvenime, jisai maždaug 17-18 metų, jisai susimąstė, kad jisai norėtų tapti pasaulio bokso čempionu. Tuo metu jo buvo didelis autoritetas Mike'as Tyson'as ir jisai žavėjosi jo kovomis, jisai žiūrėdavo. Ir jisai svajodavo, kad jisai kada nors irgi taps pasaulio čempionu, būtent boksą. Po kurio laiko jisai surado kitą darbą, bet irgi labai prastai sekėsi. Dar po kelių metų jie buvo diagnozuotas hepatitas B ir teko grįžti į savo tą mažą miestelį Kamerūne, nes būtent tenais jisai tik tai galėjo išgyti ir viskas. Kada jisai po kelių metų dar suprato, kad čia yra labai prastos kortos ir kad jisai čia jokių būdų netaps profesionaliu sportininku, jis pasiima visus turimus pinigus, jisai parduoda savo motorolerį turimą ir niekam nieko nesakant, jisai tiesiog iškeliauja ir viskas. Jeigu jūs pasižiūrėsite Afrikos žemėlapį, jūs suprasit, kad jeigu jūs norėsit iš Afrikos nukeliauti į Europą, tai kelias labai labai keistas ir tikrai nemažas yra. Realiai kelias užtruko maždaug metus laiko. Jisai keliavo per Nigeriją, per Nigerį valstybę ir po to per Maroką. Maroke jisai turėjo netgi 6 bandymus kirsti sieną ir jam vis nepavykdavo. Vieną kartą jisai kartu su kitais pabėgėliais tiesiog įsėdo į valtį, eilinį kartą įsėdo į valtį ir plaukė prie Ispanijos krantų ir maždaug pusiaukeliai jiems pavyko prisiskambinti į Raudoną kryžių ir paprašyti pagalbos. Be abejo, iš karto jie išmetė visus pasus, nes jeigu juos pagautų su pasais, jeigu nebūtų pabėgėliais ir jie turėtume asmens tapatybės duomenis, korteles, jie būtų deportuoti atgal į Kamerūną ir viskas. Išmeta jisai dokumentus ir jam prieglobstį suteikė Ispaniją. Kadangi jisai nekalbėjo angliškai, jisai nekalbėjo ispaniškai, jisai kalbėjo prancūziškai, jisai supranta, kad reikia judėti turbūt į Prancūziją. Atkeliavęs į Paryžių, jisai yra benamis, pinigų nėra, nieko nėra, yra tik tai didelis noras sportuoti. Ir galais, vargais negalais, jisai ateina į sporto salę, susipažįsta su treneriu, kuris beje irgi yra kilęs iš Kamerūno, jie labai gerai susidraugauja. Po to jisai pradėjo tenai sportuoti, neretai mėgodavo toje sporto salėje, po to jisai dirbdavo su benamiais, ruošdavo maistą, už tai jam irgi atsidėkodavo maistų, prieglobščių ir visa kita. Bet žinot, esmė netgi netame, kad jisai buvo visiškai bedarbis, benamis, neturintis jokio išsilavinimo, neturintis maisto, neretai tekdavo jam netgi muštis mokykloje dėl to, kad jį užgauliodavo ir taip toliau, nors jis sako, kad jam labai nepatikdavo tada muštis. Esmė netgi netame, esmė tame, koks jisai žmogus patapo.
jisai neturėjo jokio, kaip sakoma, backgroundo arba bazės, jisai neturėjo bokso bazės arba intimių bazės, jiu-jitsu bazės, kai jisai atėjo į mišius kovos menus, tai reiškia, jisai visko mokėsi iš naujo. Ir jeigu mes netgi pastebėsim pirmas Francis Ngannou kovos UFC, tai mes pastebėsim, kad jisai buvo toksai, nu, laukinis, ane? Laukinė neapsakoma jėga ir netgi paskutinėse dviejose, trijose kovose mes matom, kad jisai ten per nepilną minutę susidorodavo su savo priešininkai, su Rozenstruiku susidorojo taip. Jisai tiesiog įjungdavo berserką. Jisai tiesiog mujuodavo smarkiai rankomis, jisai supranta, kad pas jį yra didžiulė ranka, dievo duota jėga šitose rankose. Ir jisai tiesiog nuneždavo absoliučiai visus. Dabar žiūrėkit, kame visas įdomumas. Visas įdomumas yra štai kame. 2018 metais jisai gauna kovą su tuometiniu čempionu Stipe Miočič ir jisai kovojo dėl titulų. Jisai išeina, kaip jisai po to pats pasakojo, kad jisai perdegė smarkiai, jisai gavo labai daug dėmesio, jisai nesitikėjo to dėmesio, jisai nežinojo, kaip su tuo dėmesio susitvarkyti ir jisai, man atrodo, kažkur yra informacija, kad jisai vos nebalevojo, tūsino prieš, kelias dienas prieš šitą kovą ir taip toliau. Kovos metu, ką mes pamatėm, jisai buvo labai pasikėlęs, arogantiškas, jisai prie konferencijos metu sakė, kad jisai nuneš galvą Stipe Miočičiui. Ir jisai išeina į oktagoną, pirmas raundas, ir jisai, nu iš tikrųjų, jisai atrodo, kad tai kiekvienas smūgį jisai įdėdavo absoliučiai visą jėgą. Ir jisai, kaip sako, swingi, jisai pradeda mojuoti rankomis, jisai labai greitai ištaško daug energijos. Ir po pirmo raundo matosi jo akise, kad jisai yra nevilty, jisai nesuprato, kaip jisai galėjo per pirmą raundą nenokautuoti Stipės ir kas dabar bus. Nu, realiai, ką mes pamatėm per sekančius keturis raundus, visiškai dominavimą čempiono ir Francis Ngannou nieko nepadarė. Jisai pakeitė po to trenerius. Ir įdomumas, žiūrėkit, kame. 2021 metais, čiučiu daugiau negu po 3 metų, Francis Ngannou gauna revanšą. Revanšinę kovą prieš dabartinį irgi čempioną Stipe Miočič. Ir ką mes matom? Jisai išeina kovoti. Jisai apsigina nuo takedown'o, jisai buvo labai arti finišo pirmam raunde, bet jisai sustoja, jisai neišėkvoja visos energijos, jisai neišėkvoja visų jėgų, jisai pabando, jam nepavyksta, jisai sustoja ir bando toliau. Jisai išeina į antrą raundą, jisai pataiko Miočičiui, jisai nepuola stačią galvą jo damušinėti. Jisai ramiai viską padaro iki pat pabaigos. Netrykšta emocijos pas jį. Jeigu žiūrėjo tą kovą, dar kartą pasižiūrėkit. Sustabdo teisėjas, reiškia su kovą. Jisai ramus kaip belgas. Ir po to Joe Rogan padarė vieną geriausią turbūt po kovos sekantį interviu. Ir jisai jo paklausė. Sako, ką Kamaro Usman darė tavo pasiruošimo metu? Sako, Kamaro Usman visada sėdėjo man prie ausų ir sakydavo, calm down. Reiškia, nusiramink. Trenerių štabas, trenerių kampas kovos metu jam sakė, ramiai, nusiramink, susikaupk, viskas bus tvarkoj. Ir va ta evoliucija, kuri buvo nuo 2018 metų berserko iki dabartinio čempiono, o, čia daug ką reiškia. Aš prieš tai nebuvau Francis Ngannou fanas. Man patiko jo kovas, man patiko jo nokautai. Dabar aš esu didelis Ngannou fanas, bet ne dėl to, kad jisai tapo čempionu. Dėl to, kokiu tapo jisai žmogumi, kaip jisai pakalbėjo. Man paliko labai didelį įspūdį, būtent jo interviu, jo kalba po kovos ir pres konferencijos metu. Ką jisai kalbėjo, kokią didelę pažangą jisai padarė. Nuo visiškai laukinio žvėries iki subalansuoto, ramaus, mąstančio, tikro kovoto. Mano akimis, mes stebim dabar vieną geriausių, turbūt, sunkiasvorių, vieną geriausių ir įsimintiniausių sėkmės istorijų UFC ir turbūt visose kovos menuose per visą tą istoriją. Ir viena didžiausio turbūt transformacijų. Kaip žmogus pradėjo sportuoti 22 metų, neturintis jokios bazės, greitai lipo karjeros laiptais, greitai gavo kovą, nusvilo smarkiai, nudegė ir kokį namų darbą jisai padarė, kokį pasiruošimą jisai padarė, kaip žmogus pasikeitė. Aš manau, kad Francis Ngannou
dabar yra visiškai kitoks žmogus, negu jisai buvo prieš keletą metų. Mano akimis dabar jisai yra didelis pavyzdys jaunimui, didelis pavyzdys kiekvienam sportuojančiam. Ir netgi jūs dabar, jeigu galvojate, man ten 20 metų, ką aš dabar pradėsiu sportuoti kovos menus, ką man 30 metų, ką aš dabar pradėsiu kilnuoti svarmenis, man dabar 40 metų, ką aš bandysiu dabar pabėgioti, jo, bičiuliai, dabar ištaisyti savo stuburą, galbūt problemas kažkokias, tai sustiprinti savo kūną, numesti nereikalingus tuos 10, 20, 30 kg, nesvarbu kiek metų. Francis Ngannou įrodė, kad benamis, be išsilavinimo žmogus iš Kamerūno, siekiant savo svajonės, padarė viską fiziškai ir psichologiškai, kad tapti ne tiesiog UFC kovotoju, ne tiesiog geru UFC kovotoju, bet pasaulio sunkiasvorio čempionu. Aš rekomenduoju kiekvienam iš jūsų sekti dabar Francis Ngannou ir žiūrėti, kas vyks toliau. Nes tai, ką aš jame pamačiau kovos metu ir po kovos, mane smarkiai nustebino ir aš manau, kad tai nustebins ir jūs. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas. Jeigu jums patinka tokie video, būtinai sekit mane Instagram'e ir TikTok'e, sekit mane Facebook'e, YouTube'e, būtinai pasidalinkite šito video. Aš labai norėjau, kad jisai būtų įkvepiantis, kad jisai būtų motyvuojantis ir kad šitas video suteiktų jums jėgų ir noro taip pat judėti. Iki kito karto. Iki.